Bandom. Sveiki visi. Sveiki. Taigi šiandien turime pavasarį. Kokį pavasarį? Visi laukiam pavasario, bet vėl turime... Žiemą. Žiemą. Šį puikų sekmadienį žiemos rytą mes turime... 2013 metų Audi A5. Let's go! Sekmadienio rytą esame tokios geros nuotaikos. Rome Audi, mėgaujamės sniegu. Jo. Nors čia jau nebėra. Ir grįžusi žiema. Nors jos jau nebėra šiuo metu. Na, jis medis žekmirtis. Ženklas medis. Patys geriausias draugai pasaulyje. Nusiplovėm automobilį. Esam Radviliškio autobusų stotyje. Taip. Padarėm keletą kadrų. Tuščia čia šiandien kažkaip. Bet gaila, kad spoileriuką nėra pasaudinė. Nu, spoileriuką tai tikrai trūksta. Ledinės lempas galėtų būti gale. Tai duotų šiek tiek išskirtinumo, šiek tiek vaizdo. Bet ką jūs norėjo, 2013 automobilis. Taip, ir tipinis, standartinis, kaip pats Audi rašo, sportbackas. Tada ką mes dar galim pasakyti? Apie išvaizdą? Nežinau, aš labai norėčiau kupą pabandyti kupą. Nes keturiadurnis tai toks labiau toks sportbackas. Bet norėčiau kupinį pabandyti A5 arba S5. Būtų įdomu palyginti. Su S-Line komplektacija. Šiaip važiuoja visai smagiai. Jo. 8 bėgį automatinį greičių pavarų dėžė. Tai realiai bėgis, kada perjunginė, tai net nejauti, net nesijaučia. Ypač. Ir jis toks tas 2 litrai, nu jisai, aišku, ne 3 litrai, bet jisai toks pastoviai toks greitėjantis. Nėra tokios traukos iš vietos, bet jis pastoviai toks tolygiai, vienodai visada greitėjantis. Padarom su tom zoną. Galvoja, kad man visus bandys su šitą muzoną. Kodėl? Tai čia yra tiek grūjai? So, let's go. Man... Bus geriau. Priekis matosi gerai tau? Nereikia pasikelti dar sėdynį? Ne. Tai čia ar maksų pakelti? Man atrodo, kad ne. Kad taip. Galima pasikelti. Alio. Diržą! Diržą pasisekti. Oh my god. Taip blogai. Vairuojame saugiai. Svarbiausia. Automobilį labai vairas patogus. Sėdynės patogios, tai jau sakiau. Pripučiamos sėdynės. O ką aš dar nežinau. Nežinau, ką dar. Bet turim pusę odo. Turim odinės sėdynės, vidurys versta oda, išorė paprasta, normali kiaulės, kanopinė oda, tai kažkada sakėjai, kad nereikia odinės sėdynės. O dabar sakai, oi, tėti, kokias patogės šios sėdynės pripučiamos. Oh my god. Odinės. Čia dovė buvo. Tai visa laimė, kad GoPro turi stabilizavimo kontrolę, kur vaizdas taip belekaip nešakinėja.
kai tu sėdi žvairą. Šiandien kažkaip labai sunkiai sekasi važiuoti. Kažkam labai sunkiai sekasi vairuoti. Jo, ir tau, ir čia tau. Bet svarbiausia yra launšą padaryti. Toks jausmas, kad su hibridu važiuoju. Kodėl hibridas? Aš žinau. Tyliai variklis dirba? Na. Aš vakar kažkaip pastebėjau, kad labai tyliai variklis dirba. Sakau, naujesnio modelio 2 litrinis motoras, tai ką aš žinau, galima. Visą normaliai važiuoja. Ar 3 būtų geriau? Ja, tai 3 litrai yra 3 litrai. Čia dobė atsargiai. Oh my god. Visą S-line apdaila tik... Kad čia S-line kurios nėra. Kad čia S-line nėra. Tai emocijos daug. Labai. Jo, emocijai duosim kiek? 10? 10, tai 10. Čia šitas va. Kas čia yra? Kas per mygtukas? Taigi turim elektrinį rankinį mygtukinį. Taip, geras dalykas ar blogas? Man tai nepatinka iš... Nėra rankino, čia nereikia to stumpyti. Bet šiaip ir pliusas yra, bet čia toks kaip langų, šitoks va. Nu, mygtukas, jau. Bet tik nepatogu, kad, pavyzdžiui, tu esi stuosi. Pavyzdžiui, įjungi šitą ir tu va taip va nebeišjungsi. Tu turi ypač į apačią braukti. Noriu, to prasme, kad būtų atvirkščiai? Būtų geriausia, kad būtų... Nu, nes į apačią, nu, tipo sustojai. Viršų patraukė, kaip rankiną užtraukti. Pavyzdžiui, man nepatinka toks dalykas, bet pavyzdžiui, va tai va patraukus tavo rankinį. Tai dabar tu į viršų, nes užtraukė. O jeigu žemyn nuleidė, tai turi nuspausti. Logiška. Logiška, bet man... Bet nepatinka. Pliusas nepatinka. Tipo pliusas. Radu pirmasis minusą. Radai pirmą minusą? Aha. Tai aš tau galiu laidus keisti ir bus atvirkščiai. Čia sukeisiu ir tada bus žemyn užtrauks rankinį, viršų pakelsi atleisi. Ne, aš turiu amini, kad, pavyzdžiui, taip va užtraukus, pavyzdžiui, kad galėtum ir atraukti tą rankinį. Atitraukti irgi taip pat? Aha, nes būtų patogiau. Bet tada nesuprastum, ar tu pakėlį rankiną, ar tu nuleidai rankiną. Tai šiame mygtukas yra. Ne, nu tai gerai, bet tai tu į viršų tipo užtraukiai. Tu pakeliai viršų mygtuką, paspaudi žemyn, tas pats kaip nuleistum. Nieko nesupratau. Šiaip turėtumėm jau rezumuot video, alio. Tuoj pat. Sakai, važiuojant rezumuosi video. Negazuoji, gražiai važinėjai. Matai, kad žmonės aplinkui irgi nori pasivažinėti. Tai rezumuojam video? Rezumuojam. Ką pirmą pasakom? Pasakom vieną blogą ir vieną gerą dalyką. Tu pradedi. Čirta. Man pradėti? Jo, gerai. Gerai. Tai pradėsiu gal nuo blogo dalyko. Ir. Šiaip iš tikrųjų, nu gal nėra visai blogas dalykas, bet iš išorės automobilis daug geriau atrodo negu iš vidaus. Nes vidum šiaip esu šiek tiek gal... Ne to tikėjausi šaudė, bet išorė vis dar, nes šiaip pavažinėjus kažkiek, tai vidus toks primena, nu, seną tikrai Audi, bulkos klasės, o išlipus iš automobilio matai, kad blemba, visai gerai atrodo iš lauko. Tai va, o nustebino labiausiai. Labiausiai nustebino tai šios Audi vairuotojas, kuris dabar sėdi už vairą. Come on! Stebino šiandien žiauriai. Jau vairuot moka tikrai gerai. Oh my god, tik pasakiau gerai. Tai tęsim tą kelionę toliau. Tavo lė, dabar tu papasakok, pasakyk,
Vieną gerą dalyką ir vieną blogą dalyką. Aš pradėsiu nuo gerą, geriau. Gerai, pradėk nuo gerą. Geras, man labai patiko ypač vairas. Vairas. Žiauriai lengvai sukinėjo, žiauriai. Nes elektrinis vairas, nebe hidraulinis, o elektrinis. Tai tik dėl to. O geras, o blogas dalykas? Gal sustosi? Blogas dalykas, nepatiko tas rankinis. Ja. Geriau būtų rankena. Tikrai. Ja, bet rankena sunkiau būtų. Sunkiau būtų. Ir mechankės norėčiau. Mechankės? Nes iš kitos pusės žiūrint irgi, nu, automatas. Ar reikalingas rankinis automatiniai greičių dėžiai? Nelabai. Nelabai. Nu, paspausto pypsą, matau, kad labai nori. Tai papasako, kaip bagažinės turis? Bagažinės, tai sen aš pats visas telpu. Telpi drąsiai? Čia buvo krotelės ir aš niekur nebepamėjau. Gal užtraukia tas? Ne. Čia naimu gali. Tai va, kas mums čia gale barška. Tai vertinimas mūsų koks šiandien? Aš pilnai duodu 9. 9? Taip. Iš dalies sutinku, bet labiau linkęs į 8.5. Nes aš manau, kad ateityje tikrai turėsim daug geresnių automobilių, kuriuos galėsim išbandyti, pabandyti, pavažiuoti. Ir tas 9, tai čia būtų per žiauriai gerai šiam automobiliui. Bet kaip 13 metų auto, tai tikrai vertas 9. Kaip jo. Ir ką mes dar darom su šiuo video? Palaikykit, pasubskraibinkit ir pašėrinkit savo draugam šitą video. Iki. Kotyli. I. Tai pasakyk iki, alio. Iki.